Keliamės į naują automobilių serviso tinklo Melga padalinį Kaune, Veiverių gatvėje, kur išsamei papasakosime apie tai, kas yra ratų suvedimas ir kada jis yra daromas. Kad jūsų automobiliui laikas keliauti į servisą, ratų geometrijos patikrą išduoda keli dalykai, kuriuos nesunkiai galite pastebėti vairuodami. Blogas suvedimas gali sukelti ne tik diskomfortą automobilio valdymo atžvilgiu, bet ir gerokai patuštinti piniginę, jei pastebėję problemą, jo šalinimą atidės ilgesniam laikui. To pasekmė yra sunkiau valdomas automobilis, gali būti pakrypęs vairas, netolygiai dėvisi padangos, greičiau dyla pakabos detalės, būna didesnis kuro sąnaudos. Kaip šis pavyzdys, tai nudilęs padangų šonas, kitas dar pakankamai geras. Šis pavyzdys vėlgi stipriai nudilęs padangų šonas, o dar toliau protektoriaus yra. O kai suvedimas geras, padangos dėvisi tolygiai. Priežasčių, kodėl ratų geometrija jau nebeatitinka parametrų, gali būti ne viena. Pirmiausia, automobilio važiuoklė nuolat patiria didelės apkrovos važiuojant per kelio nelygumus, todėl ilgainiui natūraliai nusidėvi pakabos detalės. Kartais didesniu greičiu įvažiavus į gilesnę duobę galima sulenkti vairo traukę ar jos angalį, o tai iš karto daro neigiamą įtaką ratų suvedimui. Todėl ir pirmieji veiksmai, siekiant viską sustatyti į savo vietą, susiję su problemos priežasties nustatymu. Pirmiausia, reikėtų pradėti nuo pakabos patikros. Patikrinti, ar neišdilės alemblokai, ar neklibas svirtys, patikrinti amortizatorių būklę, guolių būklę ir jeigu yra gedimų, tada juos suremontuoti. Ir tik tada keliauti prie pačio suvedimo. Jei viskas tvarkoje arba surasti gedimai pašalinti, automobilis gali keliauti važiuoklės geometrijos suderinimu. Kaune Veiverių gatvėje esančio Melga padalinio meistras Dainu Žiūkas paaiškina, koks tai procesas. Tai ratų geometrija yra trumpai tariant rato kampų reguliavimas. Tai yra išvirtimas, kai rato viršus, tarkim, žiūri į vidų arba į išorę, suvedimas, kai rato priekis žiūri į vidų vėlgi arba į išorę, ir kasterio kampas, kai ratas yra arčiau kėbalo arba toliau nuo kėbalo. Kiek laiko užtruks ratų geometrijos reguliavimas ir kiek tai kainuos, įtaką daro automobilio važiuoklės konstrukcija? Be abejo, važiuoklės konstrukcijos tipai yra realiai du. Tai vieni, kai yra nepriklausoma važiuoklė, reguliuojasi tiek galas, tiek priekis. Kiti automobilių tipai turi tik tai reguliuojamą priekį. Gale būna įdėtas tiesiog sija, valkis, kuris yra nereguliuojamas, mes jo pozicijos dažniausiai negalime pakeisti. Svarbiausia, ratai yra bet kuriuo atveju priekiniai, nes jie yra vairuojami ir jie dirba keliose plokštumose. Tai nesvarbu, kaip mes važiuotume, svarbiausia, kad ratas išliktų vertikalioje padėtyje kėbulo atžvilgiu. Ratų geometrijos reguliavimas ganėtinai preciziškas procesas, todėl pasikliauti tik nuojauta arba viską daryti iš akies nėra tai, ko reikia, norint pasiekti geriausią rezultatą. Taip pat dėmesį reikia atkreipti į tai, jog automobiliai yra skirtingi, todėl ir parametrai nėra universalūs. Į kompiuterį mes suvedame automobilio duomenis ir randame iš karto gamintojo nurodytus jam reikiamus skaičius, parametrus, pagal kuriuos ir atliekam ratų reguliavimą. Pagal kiekvieną automobilį gamintojas nustato jam tinkamiausias, kaip sakyti, parametrus tolerancijas. Tolerancijos yra ir paklaidos, kadangi yra daug judančių detalių, tai natūralu, kad turėtų būti kažkokia ir minimali paklaida, į kurias turėtų tie parametrai tilpti. Teisingam ir tiksliam ratų suvedimui naudojam 3D suvedimo stendą, kuris lazerio pagalba skanuoja daviklius, parodo esamus gyvus parametrus ratų reguliavimui. Ir mes tada galim sureguliuoti visus ratų kampus milimetro dalies tikslumu. Nors dažniausiai savo automobilio ratų geometriją vairuotojai susirūpina tik pastebėję apie tai signalizuojančius požymus, tačiau atlikti šią procedūrą reikėtų ir kai kuriais kitais atvejais. Ratų suvedimo periodiškumas priklauso nuo keturių dalykų. Tai pirmas dalykas, jeigu automobilis ant gatvės yra nestabilus ir netolygiai dėvisi padangų. Antras, jeigu keičiam žieminius ratus į vasarinius ir skiriasi ratų diametras. Trečias dalykas būtų kilometrai. Jeigu automobilis važiuoja daug, tai reiktų patikrinti kas 20 000 km. Ir pavažiuoklis remonto, kai buvo keisti pakabos elementai, turintys įtakus ratų suvedimui. Padangos yra vienintelis dalykas, kuris jūsų automobilį su keliu jungia tiesiogiai. Todėl labai svarbu, kad tai vyktų taisyklingai. Jei pastebėjote, kad šiuo atžvilgiu kažkas vyksta ne taip, kaip turėtų, geriau nedelskite.